Tiesos vaisius. Elohimo žodžiai širdyje. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. 20. Tiesos vaisius. Širdies žemė. Išmesk netiesą iš savo širdies ir padaryk ją gerą dirvą, pasiek tiesos sėklą ir augindamas tiesą dink vaisių. Žemės susigrąžinimas. Raskite netiesą, kurią Biblija sako išmesti arba nedaryti, išmeskite ją iš savo širdies ir padarykite ją derlingą dirvą. Sėti tiesos sėklas. Raskite tiesą, kurią Biblija sako saugoti, ir pasiekite tiesos sėklą širdies lauke iš derlingos žemės, auginkite ją ir neškite tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Projektas. 1. Projektas. Išmesk. 2. Projektas. Nedaryk. 3. Projektas. Laikykis. 4. Projektas. Daryk. Įvei, projektas, daryk. Išmeskite melą iš savo širdies ir paverskite ją gerą žemę. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. 1 Korintiečiams 10:27. Jeigu jūs pasikviečia netikintis žmogus ir jūs norite jį aplankyti, valgykite visą, kas jums padedama, sąžinės labui nieko neklausinėdami. 1 Korintiečiams 10:31. Todėl ar valgote, ar geriate, ar šiaip ką darote, visą darykite Dievo šloviai. 1 Korintiečiams 10:33. Kaip ir aš stengiuosi visiems visko patikti, neieškodama savo naudos, bet to, kas naudinga daugeliui, kad jie būtų išgelbėti. 1 Korintiečiams 11:01. Sekite manimi, kaip ir aš seku Kristumi. 1 Korintiečiams 11:28. Tai ištiria žmogus pats save ir tada te valgo tos duonos ir te geria iš tos taurės. 1 Korintiečiams 11:33. Todėl, mano broliai, kai susirenkate valgyti, palaukite vieni kitų. 1 Korintiečiams 12:31. Taigi karštai trokškite aukštesniųjų dovanų. Ir visgi rodau jums dar pranašesnį kelią. 1 Korintiečiams 14:01. Siekite meilės ir trokškite dvasinių dovanų, ypač kad pranašautumėte. 1 Korintiečiams 14:12. Taigi ir jūs, karštai trokštantis dvasinių dovanų, siekite jų bažnyčios ugdymui, kad gausiai jų turėtumėte. 1 Korintiečiams 14:13. Todėl, kas kalba kalbomis, tesimeldžia, kad galėtų aiškinti. 1 Korintiečiams 14:20. Broliai, nebūkite vaikai išmanimų. Verčiau blogybę būkite kūdikiai, bet išmanimų subrendę. 1 Korintiečiams 14:26. Tad kaip bus, broliai? Kai susirenkate, kiekvienas turi giesmę ar pamokymą, ar kalbą, ar apreiškimą, ar aiškinimą. Tegul viskas tarnauja ugdymui. 1 Korintiečiams 14:27. Jei kalba kas kalbomis, te kalba 2, daugiausia 3 paeiliui, o vienas tegul aiškina. 1 Korintiečiams 14:28. Bet jeigu nėra aiškintojo, tegul tas bažnyčioje tyli ir te kalba tik sau ir Dievui. 1 Korintiečiams 14:29.
Ir pranašai te kalba 2 ar 3, o kiti te apsvarsto. 1 Korintiečiams 14:30. Bet jei kitam šalia sėdinčiam kas nors apreiškiama, pirmasis te nutyla. 1 Korintiečiams 14:34. Jūsų moterys bažnyčiose te tyli, nes joms neleidžiama kalbėti, jos turi būti klusnios, kaip sako ir įstatymas. 1 Korintiečiams 14:39. Todėl, broliai, karštai trokškite pranašauti ir nedrauskite kalbėti kalbomis. 1 Korintiečiams 14:40. Tebūnie viskas daroma padoriai ir tvarkingai. 1 Korintiečiams 15:34. Pabuskite teisumui ir nenuodėmiaukite, nes kai kurie iš jūsų nepažįsta Dievo. Tai sakau jūsų gėdai. 1 Korintiečiams 15:58. Todėl, mano mylimieji broliai, būkite tvirti, nepajudinami, visada gausus viešpaties darbais, žinodami, kad jūsų triūsas ne veltui viešpatyje. 1 Korintiečiams 16:13. Budėkite, tvirtai stovėkite tikėjime, elkitės vyriškai, būkite stiprus. 1 Korintiečiams 16:14. Viską, ką darote, darykite su meile. 1 Korintiečiams 16:16. Kad jūs taip pat paklustumėte tokiems žmonėms ir visiems, kurie mums padeda ir su mumis dirba. 2 Korintiečiams 1:11. Jums padedant malda už mus, kad daugelis dėl mūsų dėkotų už dovaną, per daugelį suteikta mums. 2 Korintiečiams 2:08. Todėl aš prašau jūs parodyti jam meilę. 2 Korintiečiams 5:20. Taigi mes esame Kristaus pasiuntiniai, tarsi pats Dievas prašytų per mus Kristaus vardu maldaujame, susitaikinkite su Dievu. 2 Korintiečiams 6:13. Tad atsimokėkite tuo pačiu kalbu kaip vaikams ir taip pat atsiverkite. 2 Korintiečiams 7:1. Taigi, mylimieji, turėdami tokius pažadus, apsivalykime nuo visos kūno ir dvasios nešvaros, tobulindami šventumą Dievo baimėje. 2 Korintiečiams 8:11. Taigi dabar pabaikite šį darbą, kad jūsų nuovokus troškimas būtų įvykdytas iš to, ką turite. 2 Korintiečiams 10:17. Kas giriasi, tesigiria viešpačiu. 2 Korintiečiams 13:05. Patikrinkite patį save, ar esate tikėjime. Ištirkite save. Ar nepažįstate savęs ir nežinote, kad jumyse yra Jėzus Kristus, jeigu tik nesate atmestini. Galatams 5:13. Jūs, broliai, esate pašaukti laisviai. Tik tai ten nebūna ši laisvė proga kūnui, bet meilę tarnaukite vieni kitiems. Galatams 5:14. Juk visas įstatymas išsipildo viename žodyje – mylėk savo artimą kaip save patį. Galatams 5:15. Bet jeigu jūs vienas kitą kremtate ir ėdate, saugokitės, kad nebūtumėte vienas kito praryti. Galatams 5:16. Sakau, gyvenkite dvasią ir jūs nevykdysite kūno geismų. Galatams 6:01.
Broliai, jei žmogus įpuola į kokią nuodėmę, jūs dvasiniai žmonės pataisykite tokį romumo dvasioje, žiūrėdami savęs, kad ir patys nebūtumėt sugundyti. Galatams 6:02. Nešiokite vieni kitų naštas ir taip įvykdysite Kristaus įstatymą. Galatams 6:04. Tegul kiekvienas ištiria savo darbą ir tada galės girtis pats savo, o ne kitam. Galatams 6:05. Nes kiekvienas neš savo naštą. Galatams 6:06. Kas mokoma žodžio, tegul dalyjasi visais gerais dalykais su mokytoju. Efeziečiams 4:01. Taigi aš, kalinys viešpatyje, raginu jūs elgtis kaip dera jūsų pašaukimui, į kurį esate pašaukti. Efeziečiams 4:02. Nes kiekvienas neš savo naštą. Efeziečiams 4:03. Siekite išsaugoti dvasios vienybę taikos ryšiais. Efeziečiams 4:15. Bet kalbėdami tiesą meilėje, augtume visame kame į jį, kuris yra galva Kristus. Efeziečiams 4:23. Atsinaujinti savo proto dvasioje. Efeziečiams 4:24. Ir apsirengti naujų žmogumi, sutvertų pagal Dievą teisume ir tiesos šventume. Efeziečiams 4:25. Tad atmetę melą kiekvienas te kalba tiesą savo artimui, nes esame vieni kitų nariai. Efeziečiams 4:27. Ir neduokite vietos velniui. Efeziečiams 4:28. Efeziečiams 4:28. Efeziečiams 4:29. Joks bjaurus žodis ten neišeina iš jūsų lūpų, bet tik tai, kas gera, kas tinka ugdymui ir suteikia malonę klausytojams. Efeziečiams 4:32. Būkite malonūs, gailestingi, atlaidūs vieni kitiems, kaip ir Dievas Kristuje atleido jums. Efeziečiams 5:01. Taigi būkite Dievo sekėjai kaip mylimi vaikai. Efeziečiams 5:02. Ir gyvenkite mylėdami, kaip ir Kristus pamilo mus ir atidavė už mus save kaip atnašą ir kvapę auką Dievui. Efeziečiams 5:04. Taip pat nešvankumas, kvaila šneka ar juokų krėtimas jums netinka, verčiau te būna dėkojimas. Efeziečiams 5:06. Tegul niekas neapgauna jūsų tuščiais plepalais, už tokius dalykus Dievo rūstybė ištinka neklusnumo vaikus. Efeziečiams 5:08. Juk kadaise buvote tamsa, o dabar esate šviesa viešpatyje. Elkitės kaip šviesos vaikai. Efeziečiams 5:10. Ištirdami, kas patinka viešpačiui. Efeziečiams 5:11. Ir neprisidėkite prie nevaisingų tamsos darbų, o verčiau atskleiskite juos.
Efeziečiams 5:15. Todėl rūpestingai žiūrėkite, kaip elgiatės, kad nebūtumėte kaip kvailiai, bet kaip išmintingi. Efeziečiams 5:16. Branginantys laiką, nes dienos yra piktos. Efeziečiams 5:17. Nebūkite tad neprotingi, bet supraskite, kokia yra viešpaties valia. Efeziečiams 5:18. Ir nepasigerkite vynu, kuriame pasileidimas, bet būkite pilni dvasios. Efeziečiams 5:19. Kalbėdami vieni kitiems psalmėmis, himnais bei dvasinėmis giesmėmis, giedodami ir šlovindami savo širdise viešpatį. Efeziečiams 5:20. Visada ir už viską dėkodami Dievui Tėvui mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus vardu. Efeziečiams 5:21. Paklusdami vieni kitiems Dievo baimėje. Efeziečiams 5:22. Jūsų žmonos būkite klusnios savo vyrams lyg viešpačiui. Efeziečiams 5:24. Todėl, kai bažnyčia paklūsta Kristui, taip ir žmonos visame kame teklauso savo vyrų. Efeziečiams 5:25. Jūs vyrai mylėkite savo žmonas, kaip ir Kristus pamilo bažnyčią ir atidavė už ją save. Efeziečiams 5:28. Taip ir vyrai turi mylėti savo žmonas kaip savo kūnus. Kas myli savo žmoną, myli save patį. Efeziečiams 5:33. Taigi kiekvienas iš jūsų tegul myli savo žmoną taip kaip save patį, o žmona tegerbia savo vyrą. Efeziečiams 6:01. Jūs vaikai klausykite viešpatyje savo tėvų, nes tai teisinga. Efeziečiams 6:02. Gerbk savo tėvą ir motiną, tai pirmasis įsakymas su pažadu. Efeziečiams 6:04. Ir jūs tėvai neerzinkite savo vaikų, bet auklėkite juos drausmindami ir mokydami viešpatyje. Efeziečiams 6:05. Jūs vergai klausykite savo žemiškųjų šeimininkų su baime ir drebėjimu, nuoširdžiai kaip Kristaus. Efeziečiams 6:06. Ne dėl akių tarnaudami, lyg žmonėms įtinkantys, bet kaip Kristaus vergai, iš širdies vykdantys Dievo valią. Efeziečiams 6:07. Noriai tarnaukite kaip viešpačiui, o ne žmonėms. Efeziečiams 6:11. Apsirenkite visą Dievo ginkluotę, kad galėtumėte pasipriešinti prieš velnio klastas. Efeziečiams 6:13. Todėl imkitės visų Dievo ginklų, kad galėtumėte piktą dieną pasipriešinti ir visą atlaikę išstovėti. Efeziečiams 6:14. Tad stovėkite susijuose savo strėnas tiesa, apsivilkę teisumo šarvais. Efeziečiams 6:15. Ir apsiavę kojas pasiruošimu skelbti taikos evangeliją. Efeziečiams 6:16. O svarbiausia, pasiimkite tikėjimo skydą, su kuriuo užgesinsite visas liepsnojančias piktojo strėles.
Efeziečiams 6:17. Pasiimkite ir išgelbėjimo šalmą bei dvasios kalaviją, tai yra Dievo žodį. Efeziečiams 6:18. Visada melsdamiesi dvasioje visokiojopomis maldomis ir prašymų. Ištvermingai budėkite, maldą užtardami visus šventuosius. Efeziečiams 6:19. Ir mane, kad man atvėrus lūpas būtų duotas žodis drąsiai atskleisti Evangelijos paslaptį. Filipiečiams 2:02. Tai padarykite mano džiaugsmą tobulą, laikydamiesi vienos minties, turėdami vienokią meilę, būdami vieningi ir to paties nusistatymo. Filipiečiams 2:03. Nedarykite nieko varžydamiesi ar iš tuščios puikybės, bet nuolankiai vienas kitą laikykite aukštesniu už save. Filipiečiams 2:04. Ir žiūrėkite kiekvienas ne savo naudos, bet kitų. Filipiečiams 2:05. Būkite tokio nusistatymo kaip Kristus Jėzus. Filipiečiams 2:12. Taigi, mano mylimieji, kaip visada paklusdavote, kai būdavau tarp jūsų, tai juo labiau dabar, man nesant tarp jūsų, atbaikite savo išgelbėjimą su baime ir drebėdami. Filipiečiams 2:14. Visada darykite be murmėjimų ir svyravimų. Filipiečiams 2:18. Taip pat ir jūs būkite linksmi ir džiaukitės kartu su manimi. Filipiečiams 3:01. Pagaliau, mano broliai, džiaukitės viešpatyje. Man rašyti vis tą patį nesunku, o jums tai pastiprinimas. Filipiečiams 3:02. Saugokitės šunų, saugokitės piktų darbininkų, saugokitės apsipjaustėlių. Filipiečiams 3:17. Broliai, būkite mano sekėjai ir žiūrėkite į tuos, kurie elgesi pagal pavyzdį, kurį matote mumyse. Filipiečiams 4:01. Taigi, mano broliai, mano mylimieji ir įsiltieji, mano džiaugsme ir mano vainike, tvirtai stovėkite viešpatyje, mylimieji. Filipiečiams 4:02. Aš raginu Evodiją ir raginu Sintikę būti vienos minties viešpatyje. Filipiečiams 4:03. Taip pat raginu tave, tikrasis bendradarbi, padėk toms moterims, kurios darbavosi su manimi Evangelijos labui kartu su Klemensu ir kitais mano bendradarbiais, kurių vardai gyvenimo knygoje. Filipiečiams 4:04. Džiaukitės viešpatyje visuomet. Ir vėl kartoju, džiaukitės. Filipiečiams 4:05. Jūsų romumas tebūna žinomas visiems. Viešpats yra arti.